Labukas visiems. Na, kaip matote, aš vėl esu pasiruošusi daryti swap boxą. Na kągi, taigi iškart einame prie reikalo ir pradedu jums rodyti, ką aš čia turiu. Kaip matote, šį kartą esu parinkusi tokį neįprastą, kaip sakant, dalyką swap boxui. Nežinau, taip užmačiau knyginį ir galvoju, reikėtų nupirkti iš tikrųjų gan įdomi dovanėlė tokia. Ir žinote, kas čia yra? Čia yra receptų dėžutė. Na, čia tą lipduką galima nusiplėšti. Taigi, receptėlių dėžutė. Kaip čia daryti su viena ranka? Atrodo štai taip. Ir čia yra dar toks meškiukas. Čia šito meškiuko veidas. Atrodo yra. Čia va taip va. Ausytės ir čia tos rankytės. Čia tai būtų pasidėjęs. Akytės galima pusų išpiešti. Čia, čia sausainio, kaip sakant, tas, kuris įspaudžia sausainius daryti. Toksai va. Buvo įdėtas. Na ir čia dabar gal netrauksiu visko, bet vat maždaug matote, čia yra ir sriubos ir salotos, tik viskas angliškai, pavyzdžiui, daržovių patiekalai, paskui makaronų patiekalai, toliau piragai ir desertai, žodžiu, ir kiti receptai, čia prašta other recipes, tai reiškia kiti receptai. Ir čia tokios, kaip sakant, oi nežinau, nenoriu čia per daug traukti. Na, vieną ištraukiu. Ir čia vat yra tokios kortelės. Ir ant šitų kortelių užsirašome receptą. Užsirašome receptą ir pavyzdžiui, ten kokių sausainių receptą ir pridedame prie desertų, prie sausainių. Jeigu užsirašysime receptą ten sriubytės kokios ar kokio apkepo ar kažkur, dėsime prie sriubytės ar dėsime prie makaronų ar dėsime dar kažkur, žodžiu. Arba prie kitų receptų, žodžiu. Tai va, man labai miela iš tikrųjų dėžutė pasirodė, mielos kortelės. Pati iš tikrųjų tokį norėčiau turėti, man jisai fainas, nežinau. Tai labai tikiuosi, kad patiks Oksanai, merginos vardas yra Oksana, su kuria keičiuosi. Pažiūrėk, koks mielas skirtukas, labai mielas, meškiukas toksai. Va, ir o čia kitas vegetables taip atrodo, kiekvienas vis kitaip atrodo. Labai iš tikrųjų mielas toks dalykas, nežinau, galvoju, galbūt turi, gal neturi va tokį dalyką, bet va, gal jeigu neturi, kam nors padovanos, bet tikiuosi, kad patiks. Nu. Kągi, liūdame toliau. Čia tiesiog raktų pakabuką iš Airijos. Čia parašyta Irish Blessing, tai tiesiog kaip airiškas palaiminimas, kažkas tokio, va čia su to dobilo žiedas. Žiūriu, kad nebūtų kainas tokios likusios, žodžiu. Tai va. Toliau čia dar tokia kortelė irgi Irish Blessing, galvoju, įdėsiu, čia kažkada nusipirkau, kiek ten tų 10 ar kiek tų kortelių tokių, specialiai swap boxų sudėti, tiesiog kad va, palaimintų žmogų, čia parašyta angliškai viskas, bet va, tiesiog tokį kaip palinkėjimą noriu įdėti. Na kągi, toliau yra kremas rankoms ir apsaugo nuo saulės SPF 25 su aktyve soja, neutrogena. Ir norvegiška formulė. Na, čia toksai kremas, daugiau galbūt naudoti yra žiemą. Tai vat kaip tik orai šaltėja, ta prasme, ir kaip tik vat, čia ir sako, ir aktyviai drekina, maitina, ta prasme, apsaugo rankas. Tai super. Na kągi, toliau trys žvakutės. Tai yra iš Yankee Candle, mažutės tos. Beach Flowers. Visos paėmų gėlių kvapus, paėmiau, tai priderinau spalvas šiek tiek. Tai ir matote paplūdimio gėlės. Toliau juodosios slyvos žiedai. Ir dar Madagaskano orchidėja. Tai va, taip suderinau spalvas tokias va. Ir raudonumai tamsiai fioletinė ir šviesiai fioletinė tokia va. Toliau čia turime iš Dr. Organic kūno sviestas. Taip, va pati tokį iš tikrųjų turiu, visai esu patenkinta, man patinka. Gerai drekina, na. Taigi, toliau, čia turime iš Burt's Bees. Na, čia kažkas su bičių vašku lūpų balzamas. Aš tokio nenaudoju bičių vaško, bet vat. Tiesiog galvoju, gal kažkas toksai iš natūralesnių lūpų balzamų, nes jisai yra 100% natūralus, tai galvoju, galbūt Oksanai turėtų patikti. Toliau iš firmos Bourjois
yra tušas, buržuo, burdžiaus, kaip čia vadinasi, buržuo aš tai vadinu, tiesiog va, tušas, nežinau, man tai labai patiko šitas tušas, tušo forma, forma nuostabi, dar būtų iš vis nuostabiau, kad būtų įpakuota, kad nebuvo atidarytas, ta prasme, ta apsauginė plėvelė. Labai gaila iš tikrųjų, kad nėra, nes, nežinau, kažkaip man patinka, kai būna apsauginės plėvelės. Taip pat iš buržuo nupirkau lūpų blizgį, jis yra su blizgučiais, nežinau, patiks, nepatiks. Vieniems patinka, kitiems nepatinka, čia yra skonio reikalas, jeigu Oksanai nepatiks, tai kažkam padovanos, tai manau problemos nebus. Spalvytė šiaip iš tikrųjų nebloga, tokia nei per tamsi, nei per šviesi, tokia na, su 3D efektu, kas čia dabar nepritraukia, su 3D efektu, kaip matote. Na, vienu žodžiu, taigi. Ir ką, tai va, viskas, paskutiniai yra trys lakai. Trys lakai, tai yra iš Sally Hansen, Complete Salon Manicure. Yra spalvytė 540 Fruity Petutti. Fruity Petutti. Nu, geras. Toksai linksmas pavadinimas. Tu 540, tokia kaip rūžava, raudona tokia spalva. Ryškoka, tokia ryškoka. Galvoju, paimsiu ryškės spalvas. Šita tokia irgi ryški spalva. Jungle Jam 674. Na, tokia irgi ryškoka. Kas šitas lipdukas, taip nežinau, atsiplėšęs. Na, labai patinka. Tebūnė. Na ir kągi dar, taip pat iš buržuo, Paris, lalak. Lakas tokios natūralios spalvos. Vadinasi, numeriukas 2, chair, et tender. Na, čia. Taigi. Toksai, kaip, nežinau, kaip čia kamera pagauna, tokia kaip odos spalva iš tikrųjų būtų, kaip odytė spalva. Ir, nežinau, čia tiek tamsesnė, net nežinau, kaip tai spalva pamatyti, jums parodyti, bet tikrai nebloga spalva man. Taigi, nagų lakų, Oksana rašė, kad jinai yra didelė mėgėja, tai vat išrinkau jai tris nagų lakus. Na, tikiuosi, jai patiks, na kągi, tai čia ir visos priemonės už... Na, matote, vat jau supakuota viskas. Kas tik yra nesupakuota, tai yra rankų kremukas liko nesupakuotas ir aš jo nepakuosiu. Bet visos kitos priemonės, kurios yra supakuotos ir dėžutė jau paruošta. Tissue paperis yra įdėtas į vidų, jau paruošta krauti dovanėlėms. Na, kągi čia ta dėžutė. Kaip jinai receptų dėžutė vadinasi, taip, čia po to tas kūno kremukas. Trys žvakutės štai tokios visos, va, taip pat supakuotos su kaspinėliais. Toliau čia tas raktų pakabukas, nagų lakai, selijansim taip. Na, po to čia vat, dar tas trikampinis nagų lakas, jis buržuo. Toliau dar čia tušas. Lūpų balzamas, čia, na, vienu žodžiu. Va, taip pat supakavau viskas, užvaizdutėm popieriukas vienodas, na ką. Ir čia prikarpiau, jau prisukau tų kirminukų šiek tiek. Ir čia esu pasiruošus dar daugiau kirminukų, ta prasme, susukti. Čia lipnių juostelė. Kaip matote, esu susikarpiusi tokiais... kaip pasakyti, tokiom juostelėm. Nes aš noriu dabar jums paaiškinti, kaip aš darau tuos kirminukus, kadangi aš gavau klausimą čia kažkada, kaip aš juos darau, ta prasme. Tai aš parašiau, bet galvoju, gal reikėtų nufilmuoti ir tiesiog, kad kam reikia, kad pamatytų, kaip aš tikrai juos darau. Tiesiog, vat matote, toks yra vat tissue paperis, tas popierius, jis yra taip suviniotas. Ir aš jį palieku taip suviniotą, tiesiog dar, jeigu galiu, dar persilinkiu, jeigu kaip man patogiau, galim ir nelenkti. Ir tiesiog susikarpau tais grėžinėliais, galima sakyti, tom juostelėm, va tokiom, ir gaunas tokia juostelė. Taigi, po to emu juostelę ir ją ištempiu, ji labai lengvai išsitempia, ir gauname tokį, kaip sakant, ilgą tokį, tada emu... per pusę ir šiek tiek
žirklės nedarau taip tiesiai žirklių galą, o darau šiek tiek taip kreivai, įstrižai. Ir tada tempiu per juostelę žirklutės ir štai susisuka man va šitaip. Matote. Taip va susisuka. Ir tada nukerpu, kur tas galas, kur čia baigėsi sukti ir patojamu kitą galą, ir čia netgi tris kirminukus padarau iš vienos juostelės. Irgi taip tempiu ir stengiuosi laikyti strižai, kad gautųsi tokia, kaip sakant, bouncy, kad gautųsi, ta prasme, va toksai, va, kad, nežinau, kaip pasakyti, kad būtų susisukusi, jinai taip nestipriai, netampriai. Nes jeigu tampriai bus susukusi, nebus taip gražiai. Nes, pavyzdžiui, jeigu aš darysiu tiesiai, va taip, va, kaip tiesiai yra, tai tiesiai taip ir darau. Tai žinote, kaip susisuks? Susisuks taip grinai tiesiai ir susisuks po apačią. Nu, labai tampriai, va taip, labai, dar čia iš tikrųjų neblogai susisuko. Kita kartą būna taip susisuka, kad iš viso labai labai tampriai ir taip po apačią susisuka į vieną, nežinau, kaip jums čia parodyti. Va taip, va, susisuka. Ir čia jokio grožio, ta prasme, nėra. Va, toksai, va, kaip pasidaro, taip susisuka po savim tą juostelę ir viskas. O kai su šiek tiek, ta prasme, šoniuku padarome, gauname štai va tokią geresnę juostelę. Kirminėlį, ta prasme. Va, gražiai. Va, taip tokia juostelė taip ir gaunasi. Na ką, einu toliau daryti, sukti tų kirminėlių vadinamų toliau. Na, viskas jau supakuota, galima sakyti, kaip matote. Na, ir dar nusprendžiau ant viršaus dar mesti dėti keletą kaukyčių veido. Taigi. Na, tiesiog noriu parodyti dabar, kaip viską čia pabaigiau. Yra dar įdėta keletas saldainukų. Nupirkau keletą šokoladų su Cadbury, Dairy Milk su daim, šokoladukų su karamelė, ten toksai vienu žodžiu su tais gabaliukais. Ir taip pat Cadbury, Dairy Milk su riešutais, su ta prasme, cielais lazdyno riešutais, su whole nut. Na ką, nes kadangi man buvo ta dėžutė tokia nepilna, tai viskas judėjo ten viduj, tai aš galvoju, kad saldainius įdėjus bus man tokia, nu, ta prasme, jau tokia pilna dėžutė, taip nejudės viskas. Žinau kągi. Ir viskas.